ir suspėti viską padaryti, įgyvendinti visus savo norus ir lūkesčius, dažnai įsisukame į tokį darbų ratą, kad negalime suspėti. Mūsų stabdo ne tik ligos, bet ir taršalai, kurie toksinų pavidalų kaupiasi mūsų organizme. Tad dabar siūlome pasidomėti, kaip su jais kovoja ir žinomi Lietuvos žmonės. Susimokėti už įtampas, stresą ar neteisingą mytybą tenka ir paprastiems mirtingiesiems, ir štai tokiems populiariems gerbėjo mylimiems, jauniems ir energingiems. Keliaudamas į koncertus ir grįždamas iš jų, tai iš tikrųjų jaučiu nuovargį ir kartais galiu apsimesti, kad aš esu, tarkim, nepavargęs, bet iš tikrųjų esu pavargęs, o tas nuovargis visas nueina į šitą vat, vandenį ir esamą indą. Tai ir nebūtinai reikėti pas gydytojus, kad tave ten apžiūrinėtų. Organizmą galima valyti ir tokiu būdu, turint tokį aparatą, ir tikrai nesigėdyti, tai yra tave valo automatiškai, yra originali, reiškia kasetė, kuri įsideda į vandenį ir jį viską pati atlieka už tave. Tau tikrai nieko pačiam nereikia daryti, kai būna labai sudėtingos procedūros pas medikus ten ir tikrai būna skausmingesnis. O čia yra tikrai pakankamai originalus būdas save išvalyti ir negalvoti apie tai, kas gali būti blogiau. Aš tikrai nenoriu nei girti, nei ką, tiesiog reikia žmonėm pabandyti, ką čia daug prišnekėsi. Bet kai žmogus pabando, tai tada ir sužino, ar jisai veikia, ar jisai neveikia. O iš kur jūs sužinojot? Na, iš tikrųjų sužinojau iš tų pačių kolegų, nes jie iš tikrųjų taip rekomendavo ir esu pats matęs. Mane sudomino, bet sako, aš taip nepasiduodavau labai staigiai į tas visas reklamas. Bet kažkaip tai norėjosi išbandyti. Bet kai pabandžiau, sakau, aš esu patenkintas tuo. Tikrai esu patenkintas ir nepirkčiau jokių kitų dalykų ir iš tikrųjų, ką žinau. Kiekvienas renkasi, aš pasirinkau švarų gyvenimą, švarų organizmą ir kaip tik jį apnuodiju, tuo iš karto išsivalau. Iš tikrųjų, tas aparatas, jisai, kaip pasakyti, galima pasakyti, čia laikinis stebuklas žmogui, nes galbūt ne kiekvienas gali sau leisti, tarkim, nueiti kažkokias tai procedūras ir dėl amžiaus, ir dėl ligų. Tai tokį įsigijus, aš manau, vyresniems žmonėms ir ne tik ir mums, jauniems. Aš ypač man toks aparatas gerai, nes aš prie tinginių mėgstu. Bet jeigu jau atsipalaiduoju, tai atsipalaiduoju taip, kad niekas netrukdytų. Tai tokį aparatą turint prieš save televizorių, sėdėti ir nieko, tarkim, nedaryti. Ir organizmas balosi, aš galvoju, kad iš tikrųjų yra labai, labai neblogas šitas daiktas. Taip galėčiau vardinti, nes aš pats vat, išbandžiau ir vat, vėl bandau ir iš tikrųjų daug iš manęs išeina nuodėmių. Ir tikiuosi, kad po kelių procedūrų būsiu švaresnis tiek dušė, tiek organizmų. Greičiausiai Radži teisus. Ir vieną, ir kitą turėtų apsivalyti. Nes pažiūrėkite, kaip pasikeitė vandens spalva. Štai toks jis buvo pradžioje, o šis po procedūros. Jei norite gerai jaustis, organizmo valymą detoks aparatu reikia periodiškai kartoti. Todėl labai patogu jį turėti savo namuose ir procedūrą atlikti jums tinkamiausiu laiku.